Žadėjai būti amžinai šalia, prisiekei saugoti mūsų svajones. Bet vieną dieną viskas pasikeitė, liko tik tyla ir tušti namai. Išdavystė ateina be garso, ji nepasibeldžia į duris, ji palieka randus širdyje, kurių nemato niekieno akys. Meilė nėra žaislas, nežais žmogaus jausmais, nes vienas melas sugriauna tai, kas statyta metais. Mylėkime tuos, kurie šiandien eina šalia, nes rytojus gali pakeisti mūsų likimą. Pasakyk myliu, kol dar ne vėlu, apkabink stipriai, kol rankos dar gali. Tikra meilė ne žodžiai, o kasdieniai darbai, ji verta daugiau už visus pasaulio turtus. Bet kiekviena šypsena reiškia laimę, kartais jis slepia širdies skausmą. Ne kiekviena tyla reiškia ramybę, kartais joje gimsta tūkstančiai ašarų. Jeigu šalia tavęs yra žmogaus, kuris myli be melo ir kaukių, brangink jį labiau už auksą, nes tokią meilę rasti labai sunku. Nesmerk to, kuris po išdavystės bijo mylėti, jis nešaltas, jis buvo per stipriai įskaudintas. Bet kai meilė ateina nuoširdžiai, ji vėl išmoko širdį tikėti. Meilė nėra žaislas, ji dovana iš dangaus, saugok ją kiekvieną dieną ir kiekvieną rytą. Mylėkime tai, ką turime šiandien šalia, nes rytoj gali likti tik prisiminimai. Atleiskime, apkabinkime, būkime kartu, kol dar galime ištarti šiltus žodžius. Gyvenimas trumpas, o meilė neįkainuojama, todėl mylėkime visą širdimi ir niekada nežaiskime kito žmogaus jausmais. Kas nepatyrė išdavystės, tas galbūt nesupras šių žodžių, bet kas mylėjo iš visos širdies, žino jų prasmę. Brangink